Apie generolą Povilą Plechavičių netrukus po jo mirties 1978 metais išleista knyga Amerikoje, beveik vienintelis jam skirtas leidinys lietuvių kalba, nuosekliai aprašantis šią istorinę asmenybę ir jo veiklą. Šios knygos puslapiuose generolas iškyla kaip lietuvių kovų dėl laisvės, ryštingumo, ištvermės ir karingumo simbolis. Tokį jį pažinojo ir baisiausius istorinius kataklizmus išgyvenę vietinės rinktinės veteranai. Kiek tėvukas pasakojo, kadangi Plechavičius buvo Sedos komendantas, o mano tėvukas dirbo Valsčiaus sekretorium, tai jie asmeniškai buvo pažįstami. Kai Plechavičius tarnavo Rusijos kariuomenėje ir buvo liktai gusaras, kaip grįžo į Lietuvą kapitono laipsnyje ir stojo ginti pirmiausiai Žemaitijos. Jam padėjo brolis Aleksandras ir jie abu savo lėšomis surinko apie 20 kaimo vyrukų, apginklavo jos ir pradėjo kovą su bolševikais. Ir juos greitų laikų jos išvijo iš Žemaitijos. Nu ir tuom nesibaigė. Iš Žemaitijos kova tęsė Šiauliuose, iš Šiaulių Radviliškyje, iš Radviliškio link Panevėžio. Ir vienu žodžiu atvarė visus bolševikus į savo namus, išvarė į savo namus. Kaip žmonės kalbėjo apie generolą Plechavičių? Ar jisai buvo autoritetas tuo metu? Nu, tiesiog buvo liktai didžiausias vadas, gerbiamas žmogus. Mylėjo jį ir beturčiai, ir turtingieji. Kada Pauliaus armija, rusai prie Stalingradą sumušė, ir kada frontas pradėjo grįžti, padidėjo didelis rusų partizanų siuntimas į šitą vokiečių okupuotą Lietuvą. Ir kiek kartų generolas Kubiliūnas buvo krašto apsaugos ministras kvietė eiti jaunuolį stoti į kariuomenį, padėti kovoti prieš komunizmą. Bet niekas nėjo, žinojo, kad tokia jėga, kaip iš Rusijos eina artinį ir jau vokiečiai pradėjo nusilpti, niekas nenorėjo papulti į tą mėsmanę. Tai tuo laiku generolas Plechavičius, jis ten nuo 43 metų su vokiečiais vedė derybas ir priėjo prie to, kad jis susitarė, kad leis čia įsteigti kariuomenę Lietuvos, Lietuvos karininkai vadovaus jai ir jie bus tik Lietuvos teritorijoje. Ir jis, kada 44 metais vasario 16 pasakė kalbą, ir pasakė, kad įkurta vietinė rinktinė, tai nuo pirmadienį prasidėjo prie komendantūrų stovėti į eilę savanorių. Kaip Kubiliūnas kvietė eiti nieksnėje, o čia savanorių, jų prisirinka apie 20 virš tūkstančių. Mes niekad nepamiršim to vasario, kai ordos vėl artėjo iš rytų klaikių ir tvirtą žodį generolas tarė. Ir už ginklo vyrai jūs šaukiu. Ir suspurdėjo, nerami širdis krūtiniai. Tikrai suspurdėjo. Ėjom, kad turėsim vėl savo kariuomenę. Taip dabar ir vadiname, antroji čia kariuomenė Lietuvos, antroji buvo. Kad turėsim kariuomenę. O mes, sakysim, ėjom kelią į Marijampolę, kur buvo karo mokykla. Karo mokyklai būsime kariūnai, būsime, vadovausim kariuomenį, atkurti Lietuvos kariuomenį. Bet žinot, kai baigėsi tragiškai, vokiečiai norėjo pajungti savo reikalams šitą kariuomenę, Plechavičius nesutiko, kadangi vietinė rinktinė taip ir vadinasi, nesutiko
išformavo visą štabą, suėmė į koncentraciją stovyklą Latvijoje uždarė, o mūsų vietinės rinktinės arti šimtą sušaudė aukštuose Paneriuose už tai, kad nepaklausėm jų. Ir mes paminklą pernai pastatėm labai gražų ten, dėjom aukas. Va, užtat kiti metą šešėlį, kad kolaboravo su vokiečiais. Kaipgi su vokiečiais kolaboravom, jeigu mus pačius vokiečiai šaudė. Generolą Povilą Plechavičių ir jo štabą vokiečiai suėmė ir įkalino koncentracijos lageryje. Daugelį rinktinės vyrų ištiko panašus likimas, kas išėjo partizanauti, kas pateko į kalėjimą ar buvo ištremtas. Šiandien iš 20 tūkstančių savanorių Plechavičiaus rinktinės veteranų gretose liko apie 500 vyrų. Iš visos Lietuvos susijungėm į vieną tokį brandulį. Tikslas reiškia išsaugoti palikimą, tokį šventą palikimą. Ir šitas visas, kaip matot, kabinetas, po trupinėlę rinkam, po kropelę, kiekvienas prisidėjo. Mes tiek galim stengiams bendrauti su mokyklom, bendrauti su jaunimu, bet aš manau, kad daugumoje tai žmonės ir žino visą šitą. Plechavičius buvo neįlinė asmenybė, tai buvo generolas, galima sakyti. Lietuviams generolo Povilo Plechavičiaus rinktinė nepriklausomos Lietuvos ginkluotojų pajėgų užuomazga. Lenkams – vokiečių kolaborantai. Tačiau, kaip pastebėjo vienas istorikų, jeigu pateikiama tik vienos pusės tiesa, tai jau politika. Galvodami apie ateitį, tiek lenkai, tiek lietuviai mokosi kalbėti apie skaudžiausius istorinius konfliktus atvirai, be emocijų. Kaip liudijimas to proceso, ką tik išleista Algimanto Degučio ir Jacek Jankomaro knygelė Paduodami rankas suartiname tautas. Problema yra tame, kad kiekviena pusė tyrinėjo tik savo aukas, savo nuoskriaudas. Nėra tokių bendrų tyrimų, kurie iš tikrųjų išsiaiškintų tų įvykių pagrindą, galima pasakyti. Galima sakyti, pavyzdžiui, kad Lankai iš tikrųjų gražiai surašė visos aukos, kurie krito iš Plechavičių, generolo Plechavičiaus karų, o Lietuvos pusė gražiai surašė visus tūstus AK kažkokios akcijos prieš Lietuvius. Ir nėra to, yra tik faktai. Nėra interpretacijos, aišku, tada galima, jeigu yra tik faktai, be jokių tyrimo, tai galima žongleruoti šitais faktais, sakyti žiūrėkit. Gali būti, kad AK kariai arba AK veiklos tyrinėtojai sakė, kad jeigu kažką nušaudė kažkokį lietuvį, tai tik dėl to, kad jis buvo kolaborantas. O Lietuvos pusė sakė, kad jis buvo nušaudytas dėl to, kad buvo patriotų. Ir nėra tos diskusijos į tyrimų tokių gražių, gilių. I taip pat iš kitos pusės, kad buvo tokių situacijų, kada iš tikrųjų kažkokie ten kaimo gyventojai, kurie glaudžiai bendravo su AK, buvo užmušti būtent už tą veiklą savo, tai tvirtina AK kariai. Bet lietuviai sako, kad jis buvo kažkoks ten veikėjas, kuris žudikam iš AK rodydavo lietuvius, kurie reikia nužudyti. Vėl neaišku, kiekviena pusė palaiko tik savo nuomonę. 2004 m. rugsėjo 2 dieną Lietuvos Respublikos prezidento rūmuose Vilniuje įvyko Lietuvos vietinės rinktinės ir Vilniaus apygardos armijos Krajovos veteranų susitikimas. Nesutaikomi priešai nusprendė visiems laikams užkasti karo kirvį ir buvo pasirašytas susitaikymo aktas. Susitaikyti vertė tokia istorinė būtinybė, kadangi lenkai buvo tam tikrai advokatai stojant į NATO. Buvo bendras batalionas Litpolbat, ten dalyvavo. Ir tada mums vieną kartą kilo mintis, jeigu jau jie, dabartinė naujoji karta, kartu kariauja už Lietuvos ribų, tai kodėlgi mums be pyktis? Praėjo ta nepykanta, nuožmumas ir atėjo laikas susitaikyti.
Bet labai sunku buvo, buvo daug oponentų priešingų ir iš mūsų pusės, ir iš Lenkų. Kol mes suderinam šitą tekstą deklaracijos to susitaikymo, žinot, labai sunku. Kol galų gale suderinę prezidentūrai pasirašėm. Ir mes atėjom visi šventiškai pasipuošę su uniformos, kaip nepriklausomybės šventika, kaip prie altoriaus pasiryžę atleisti visas nuoskaudas ir jiems, ir kad jie mums. Atleisiu, kadangi atėjo nauja gadinė, taikos, dabar gyvenam, kogi mums be pyktis. Ir labai gražus buvo toks žestas, čia mums padėjo krašto apsaugos ministerija, ministerija vadinasi Lenkų vyriausybė. Važiavom į Žalgirio mūšio vietą, kur kartu pamatėm, būdami bendroj valstybėj, kokiu laimėjimu pasiekė. Paskui nuvykom į Dubingių žemę, į Glitiškis, kur pačios žiauriausias kautynės buvo 44 metų, šaudė ir 45 metais nekaltų žmonių kiek. Tai tie vietiniai gyventojai, kurie dar atsimena, sako, seniai reikėjo susitaikyti, gana pagiežos. Gana nepykantos. Ir tarsi mes iš kapo mums, į mūsų prakalbo tie žmonės, daugiau nebesišaudykit. Krikščionis, paduokit rankas. Ir mes stengiamės paduoti rankas. Bet labai sunku. Nu, su laiku viskas nusistovės. Tik vieno to norim Lietuvai, kad būtų geriau.